kas tanką vairuosit, kai atsiras countdownas apačioj, eikit į customize ir į vehicles ir išjungkit iš naujo. Tu prasme, ir išeikit lauk vėl iš jo. Turėtų pagal viską susibūginti ir jiem be garso šaudyt. Kaip dar kart pakartok? Kaip pasidarys countdownas, eikit į customize, savo į vehicles ir tada back iš naujo. Mhm. Bet kai, tada, kai prasidės tas countdownas. Ir tipo, jam be garso šaudys, mūsų tankas? Jo, pagal viską, tai, nu, kartais būna, kartais ne, bet matai, kad šaudai tave, vanoja, bet garso nebūna, tai va aš dabar šitas. Padariau tą, ką tu sakėjai. Nu, tai va čia šitaip, taip, jisai būna, tik ne visą laik suveikia. Nu, kažkas tokio, kad aš ant tanko dabar silencerį užsidėjau, ne? Ne tai, kad silencerį, bet, nu jo, panašiai. Kokio dydžio silencerį tam tanką turėtų atrodyti. Ieškokit gudručio. Kojinių poros kelias. Ieškokit gudručio. Dydį su tanku nušaut, žinai. Ant musės negalioja tas pats, kas ant tanko. Ta prasme. Nors nežinau, gal, pabandyk. Nu pabandysiu, kai countdownas bus. A tai prieitą kartą pasiteisino, ne? Negaliu pasakyti, prieš reikia klausti. Ai, jo, tai biškį nemastu. Bent jau man tai nerodė garso, kad tu šauni kažką. Iš benerio vietos, tik vamzdį suklibėdavo, jokio garso nebuvo. Tai gal ir veikia? Reiškia, veikia. Supresorius. Taip, reiškia, sugebėjom užmaut supresorių ant tanko. Daug pagalbų pririšom. Kita tai rašys istorijos vadovėliuose. Tu, Danai, jūs kad dėstysi mokyklai. Kaip užmalt supresorių ant tanko? Taip, kaip mūsų nematomo padaryt, pavyzdžiui. Čia kaip kombinacijos būdavo, back į viršų, ten space, nematomo. Kombo.